Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Na štai, Hebrytė susirinko daiktus, vakar man buvo kameros truputį nušokęs žekas, tai neįsirašė garsas dar, ką čia norėjau papasakot, dieną dar net geriau, tai šitas miškas sakė, prieš keletą mėnesių buvo specialiai padegtas kažkieno, tai matosi, išdegė išdegusios eglės ir taip pat degė ir mokyklo, mokykla buvo padegta. Matomai iš vidaus, nes išorė va stogas taip pulkiausiai, nieko neliestas liepsnų, bet viduj viskas apjuodė, sudegė. Šitai mokykloje lankėsi to bičiuko, kur mum aprodė senelė. Ne. Buvo jauna, tai mokykla. Čia jos mokykla, ne? Bet tiek jis davė suprast. Tai va tokie reikalai vyksta, pakuojamės ir mums iki sienos 10 km. Let's go! Hello! Įvarėjau ant spaudukam, o kitas paklausė, ar turime tos, kuri nosi kišo. Ir išdėjau. Jo, o ant spaudukas jau uždėtas. Test COVID? We need the test. COVID test. Čia? This one. Yeah. Galvoja, papuoliu ant spaudą tai uždėjau, jeigu jie dabar neturi. Ah. So we need extra insurance. Yes. We have Document. Document vehicle? Yeah. Okay. Tai parking, right? Aha. Ten pasistatė okay. Ir nuėsiu tik. Okay. Go there? Gerasuvier Srpski. Ne. English. Parking. Okay. Parking right? For here border insurance. Okay. And after that we get passports. Okay. Okay. Turim štampus, viską patvirtino, COVID testus patikrino. Tik pradžiai buvo toksai nesusipratimas, sako, jūsų draudimas netinka, čia nuėkite į būdelį ir išsipirkite papildomą draudimą, kad veiktų Kosove. Pradėjau eiti, sako, ateik, ateik, viskas, sako, kai suklydo mes, veikia tavo draudimas, ta green card. Dabar kolegas praleidinėja. Praleis kolegas ir viskas. Mes Kosove. Po truputį atsiveria Albanijos vaizdai. Kosovo, ne Albanijos. Jo, maišau. Kosov. Važiuojam žemyn. Sakė, wild campingas pavojingas. Bet manau, jei čia kempintum, no one's give a shit būtų. Tai čia ir kempinam. Čia ir kempinam. Va, susiklėjau lipdukai, biški nelabai tvarkingai, bet turint omenyje, kad gavom ekstra atveju tos lipdukus ir jie dar yra tokio popieriaus pagrindu, neskirti automobiliams, tai visai dar pusėvelnio. Savo iš tolo matosi esmė.
ir kodas nusiskenuoja normaliai. Čia ryčio kodas nukelia į YouTube'ą. Čia maniškis. Viskas good. Trumpas pit stopas. Einam, žiūrim. Mūsų draugužis. Kosovietis. Ką tu veikia ant kelio? Manau, kad suvažinėtų, mes vos tavęs nesuvažinėjom. Patrauksim tave. Vyčlys. Sausumos. Ok, galim toliau važiuoti. Telėjom dar čia naisvą, IPCO, toksai yra operatorius vienas pagrindinių Kosove, bet jau praėjom trečią tašką ir niekur nėra, kad pardavinėtų pripeit SIM korteles, visur kredit. Tai sako, čia va yra pagrindinis pastatas, kur tik tenais galite įsigyti tas korteles. Ok, sakau. Žiūrė tokia kontrastinga šalis ir lušnynų, ir stikliaškų, ir Apple parduotuvių, ir vėl lušnynai. Tokie įdomus vaizdelis. Egzotika. Mano akim tai čia nais egzotika. Šiaip tokia betvarkė visi belekai beleka. Funny. O čia vietinis turgus, toks gan rimtas. Dabar man reikia šitą stikliašką. Viskas. Gavau tris korteles, nes kažkaip Ignui veikia kortelė iš Juodkalnijos. Tai kaina nemaža, 20 gigų, 30 eurų. Trys kortelės, 90 eurų. Ir tai sakė, dabar iš karto dar neveiks, kokiu pusvalandu, kad reikės palaukti, kada pradės bus aktyvuota kortelė. Hello. Hi. Tai žodžiu, jo, reikia pasigauti internetą greičiau, nes dabar iš to mėsmalį be interneto sudėtinga kažkur keliauti, nes dabar aplink pėja esame nusimatę tokių ir krioklių ir lankytinų vietų apsidairyti, bet reikia tam internetą. Be jo, tai čia be šansų. Į mane visi žiūri dabar. Čia turbūt Kosove nėra labai daug vlogerių. Nu, trumpam paliekam pėjos miestą. Važiuojam iki Drinos upės ištakų. Tai kiek domėjus, tai yra vienas iš tokių lankytinų vietų čianais, Kosove. Pakankamai netoli, šalia Makedonijos, ne Makedonijos. Juodkalnijos sienos, bet mes turėjome vis tiek čia nais atvažiuoti, kad nusimtume ir pinigų, ir kortelės gautume. O dabar pasižiūrėsim upės ištakas ir ten, kiek mačiau iš Google'o, kad yra ir krioklys, tai gal ir pasipriškensim. Eina, vidurį žiedinės sankryžos. O. Okay. Stress down.
Bet kažkaip kol kas... Tai šuo eina per perėją. Va, šuo per perėją neteina. Praleisk šunį. Ne, tai per perėją eina, tai kur tu nepraleisi. Tvarkingai. Šunį šiandien išauklėti. Kol kas piktų žvilgsnių į mūsų jugo neturėjom, kaip tik atvirkščiai buvo susidomėjimas nemažas, gal dėl to, kad jugo yra apklijuotos su lipdukais. Ir mato, kad tokie jau bomželiai čianais keliauja, tai ką tu jo jų dar ir pyksi. Vieni apsikirpė, kiti nelabai apsikirpė. Ok. Kebrytė žvejoja. Bet taip greitai bėgo, galvojau, čia veiksmas vyksta. Aš butukas, turim jį apeiti, kad pasiektume Drinos upės ištakas. Čia taip gan prabangiai. Parkingėlis, parkelis, hoteliukas, restoranas. Nu va, ir atėjo turistų, tai čionais yra Drinos upės ištakos, na ten aukščiau prasideda, vanduo ledinis, žinokit, va, praėjau šitą, tokį tą kelią nuo šito kranto iki ano kranto, viskas, pėdų nebejaučiau, ant tiek suledijo, dabar jau vėl atsigavo, bet vanduo labai labai ledinis. Tai aš stovėjau tenais apačioj, čia aukštesnis lygis. Ir dabar kylam dar aukščiau į Drinos upės ištakas. O. Skaidrus, skaidrus vandenukas. Dabar dar užsuksim į Sleeping Beauty Cave. Priėjom prie urvo pradžios. Bilietuko kaina 2 eurai. Bilietukai. Bilietukai, va, tikit, viskas official. 2? Apsigalo, kad 3 man. 2 eurai. Ir tai yra, kaip čia sakė, antras pagal ilgį Kosovėj giliausias urvas. Dabar yra 3620. Bet mūsų turas bus tik tais virš 200 metrų, kaip sakė. Ir su gidu. Tai va, bus įdomu pasiklausyti. Reikėjo džiam. Wow.
100% original. Okay, so first of all, welcome to Radovci Cave. Radovci Cave is named by the village of Radovci. Today we are going to visit a part of 250 meters or four galleries. For the moment, we are in the first one. Are you afraid of bats? No. Okay, in this cave are 8 species. Okay. Batman. We have just the bad girl. Bad girl? Yeah. Alright. This is the bad people. No, I mean Batman. Just like only bad girls. Even better. This cave was open 6 years ago. 6 years ago? For the first time. Ah. And the first discovery was in 1968 by the Czech and Slovakian people. So, in those years, just nothing happened, they just discover and that's it? Yeah, that's it. So just 6 years ago, it was open for the first time with the stairs, lights, and others. So, like 6 years ago, they recognized that you can make a business from the cave. Something like that. The government thing. So. Yeah, true. Okay. Are you interested to make adventure in the cave or no? Yeah, we came for here. Are you staying? Where are you staying? In Pristina or where? In tent. We just came. Where? We just came in the city from Montenegro. Okay. 3 hours so ago. So this is the first place in Kosovo? Yeah. Okay. And where is your next destination? We found a nice place by the river close to the Taya. When we go outside and give you a brochure, and we'll explain for you the Peja city in Rogova Canyon in general. Okay. In Rogova Canyon is the biggest cave in Balkan. It's 13.2 kilometers long. We make a visit there. It will take 5 or 6 hours. Mm-hmm. Is that too much? But it's, I mean, there's another way on the road? Or? No, you should go to the Peja city first. Mm-hmm. And then from the Peja city to Rogova Canyon, it will take... Yeah, we marked this place. We're planning to go today. Okay. Yeah. And you can also make the zip line. Yeah, we know it's a plan. Yeah. Or the Via Ferrata, to climb in the rocks. Mm-hmm. Or, tomorrow if you want, you can make here in this cave to go 90 meters down at the lakes. The underground lakes. Via Ferrata? No. Underground lakes. Here, 90 meters down. Nice. If you want, I can give you a brochure for both. Okay. Cave in general is all natural and is permeated by the water flow. The waterfall that you saw outside, centuries before, was here. But the water changed direction naturally. Yeah. And the cave in general is more than 2 million years old. Oh. Just 2 million. 2 million. Okay, just be careful. These babies here are more than 500 years old. When these stones connect with each other, it's very rare. They permeate a column like this. It's a form of the hand with fingers down and is the symbol of this cave. The cave for visitors end here, through the bridge, and it will continue 880 meters. The cave in total is 3.6 kilometers long, but how we say it, we didn't find the exit yet. And we are still in discovery. You can make video here. Alright. And this is my 6th year, so... Hi, girl. Veido profilis. Neblogai atrodo. You want to take a photo from here to there? I don't know. I will do it for you. You stay in the stairs. Yes, not from that. Nu štai urvą praėjom, atsišaldėm, 2 laipsniai viduj, šiaip įdomiai atrodo. Ir sakė, Albanijoj, oi ką čia aš neku, Kosove yra 6 tuneliai, urvai, ir visi jie tarpusavį susijungia. Tai visas tinklas ir labai dar daug metrų, kilometrų nėra atrasta. Ir po truputį žmonės, patys tie patys ir darbuotojai, ieško, atranda to tunelio. Visokias lokacijas, bet žinoma, dažniausiai tai būna neprieinama viešai, nes nu, tiesiog reikia įrangos prieiti ir panašiai. Tai šitą, ką mes dabar praėjom, tai nuo mažiausiai iki seniausio skirta gali prasieiti. Stabtelėjom hamburgeriukų, nu... Visai kaip nuotrauką. Visai kaip nuotrauką. Toks ir ten. Viršui po dešinę. Parodė Gaurimai savo mėsainį. Normal, su kiaušiniais. Bet yra mėsos ar ne? Yra. A, yra? Yra mėsos. Wow! Tai po 1,5 euro, ne? Jo. O gėrimai po euro. O gėrimai po euro.
Pigiau gert. Pigiau gert. Va, receptionas, viešbutukas. Reikia praeiti pro viešbutį, jeigu norint pamatyti Drėnos upės ištakas. Ir va, baseinėlis. Pilnas upėtakio. Nesuprasi, kodėl jų nais čia nais daug tiek. Gal juos ir kepa paskui. Vanduo tai ledinis. Tai matomai vandenį įmai tiesiai iš upės. Bet nesu tiek matęs upėtakį vienoje vietoje. Nu, va, čia biški mažiau jau. Šitam basinėliu. Okay. Gražus egzemplioriai. Praėjom tokį postelį, atidarė mums vartus. Davėm pasus. Davėm pasus, dokumentus. Tiksliau, tu tik davėjai. Ar tavęs neprašė? Ne. Sakė, turėsim sudėti ten sijonus vietoje arba būti saldom kelniam. A, ne? Garbos jo, jeigu būtų vienuolynas ar kas čia. Tik gerai. Sarongas. Bali vadinasi sarongas. A. Toks jonėlis. Bet neaišku, čia nu jis duos nusipirkti ar tik duos laikinai užsidėti. Čia visai bairis. Balytai atvežiau mamą ilgį plauktuvį, tą sarongą. Tai jo, čia mes dabar atvažiavom į vienuolyną. Jis vadinasi Orthodoxo Church of Peja. Bet vienur sakoma, kad church kaip bažnyčia, kitur kaip vienuolynas. Panašu į upėtakių veisyklą. Dar ką, dai pirštus. Ne, ne upėtakiai čia. O gal ir upėtakiai? Jo, upėtakiai, vaivorykštiniai. Geras. Šiaip net nežinau, ar čia legaliai įėjau. Atsistatė mašinas pravažiavę tą šlaubaumą. Ir čia vartai buvo atidaryti. Bet tas vienuolynas oficialiai kaip ir tenais kažkur. Gal einu, kol nesupakavo. Panašu, kad va čia yra tinkamas įėjimas. Jeigu tu sako, kokia čia oazija. Kaip gražu. Va, visas vienuolynas buvo pastatytas 13 amžyje, tai jau viduramžiai. Paskui buvo dar išsiplėtojus visą teritoriją, kaip matot. Kompleksas open for tourists. Tai čia turistams, o čia jau vienuoliams zona. Toks tas vienuolynas. Prašoma, 1400 metais maždaug dar buvo išplėsta, kaip ir minėjau, serbų patriarchato. Ir paskui dar net ir naudojamas kaip mauzulėjus. Tai dėl matosi, yra kapaviečių. Tenais solo teritorija, toliau pafilmuosiu. Šiaip gražiai čianais įsikūrė. Visas vienuolynas aptvertas beveik kaip kalėjimo siena. Tai nuo gatvės važiuojant visiškai atrodo kaip kalėjimas. Viduje kažkas darbuojasi, ar ten valo viena iš vienuolių, tai nežinau, nedrįsau eiti, reikės pabandyti užsukti. Bet man taip įdomu. Tai šitas vienuolynas pastatytas irgi 13 amžiui. O pavyzdžiui, pasidomėjus Gedimino pilis, kuriuo pas mus stovi Vilniuje, yra datuojama, kad galėjo būti pastatyta 13 amžiaus pabaigoje. Tai kaip ir šitie du pastatai yra
to paties amžiaus. Tik tais vienuolynas visiškai išsilaikęs, negana to dar per visą tą laikotarpį praplėtė teritoriją, o mūsų Gedimino pilis visa jau belikęs tik tais bokštelis, visa buvo sugriuvus, aišku. Iš kitos pusės sudėtinga lyginti šitos du pastatus, nes Gedimino pilis yra gynybinis pastatas, o čia tiesiog religinis, tai irgi. Bet va, jeigu taip žiūrint metus, tai abu du pastatai tiek pat metų turi, datuoja jau 13 amžiaus maždaug vidurys pabaiga. Daug, daug. Virš apie 700 metų. 700 metų, nes kažkas apie 1300-uosius maždaug pastatyta. Panašiai metų tiek yra ir Renaldo barzdai. Tai va toks tas Rogova kanjonas, labai labai įspūdingas. Čia jau nežinau, kelintą mašiną sustojo prisipilti vandens iš to kriokliuko. Rodo super. Tai čia kaip ir mūsų vienas toksai paskutinių taškų. Aplink pėja. O dabar ieškosim nakvynį vietos. Tiksliau esam jau nusimatę nakvynę, tai žiūrėsim ar tinkama ar netinkama. Ką bandysim. Na čia tokia labiau laukinė gamta ir daug kur galima turistauti. Tai gal kažkokių didelių problemų nebus. Va čia šiandien dar su vietiniais pašnekėjom kaip ir. Kas liečia laukinį stovyklavimą, tai sako, jeigu matysit aplinkui gyventojų, tai tiesiog paklauskite, ar galima apsistoti ir viskas. Daugiau kažko nieko nesakė. Renaldas bendrauja su vietiniu. Gražus kanjonas. Tai va, atvykome prieš porą valandėlių į mokyklos stadioną.
ne mokyklos, šiaip stadiono. Biškį jau pakrapnojo, dar gali pakrapnoti, sunku pasakyti. Bet vieta nebloga. Už mūsų bažnytėlę. Ir viskas, kašiukas yra, eisim fulę žiūrėti. Už pusvalandžio loš belgai ir italai, aš už belgus, būtų fainai, šiaip gal net būtų fainai, kad jie būtų čempionai. Visiškai tokia atrodo šalelė, kur nelabai kažkokio didelių titulų turėjo futbole. Bet va. Rytis šnekasi su šeimyna, panašu, kad jūgo stovi. Vaizdas turėtų ryte būti įspūdingas, aš taip įsivaizduoju, bet ir dabar labai įspūdingas. Pirmoji naktis Kosove, buvo jau čia ir prisistatė vyrukas, tai biškį papasakojo, paskui dar porą vyrukų, čia viskas sako, ok, nebijokit. Bet taip pat ir nurodė keletą miestelių, kur tipo kaip ir pavojinga net sustoti. Tai sako, jeigu važiuosite, tai tiesiog nesustokite ir pravažiuokite. Sakau, tai kas gali būti, ką gali padaryti, nu sako, tiesiog sumuš. Sakė, nu, turime, sako, aš jaudinuosi dėl jūsų gyvybės, dėl jūsų sveikatos. Ok, sakau. Aišku, viskas dėl to, dėl mūsų serbiškų numerių. Jei ne serbiški numeriai, tai viskas ok, bet sako, aš bijau, kad jūs galite net neturėti progos spėti papasakot, kad jūs esate lietuviai. Tai kaip ir yra tokių karštų vietų. Matysime, kai eigoje, kaip bus. Sumušt gali, svarbu neužmuštų. Atvažiavo policija. Nu, belgai, ačiū žaidimą. Buvo geras grajus, bet jie italai laimėjo. Nu, ką darysi. Dabar mačiau Ukrainą ir Angliją. Nu, tai tikiuosi anglai laimės. O mes einam gulti, nors ten girdžiu dar tolumoje Ignelis su Renaldu šnekasi. Ir to važiuosim iki Krioklio, paskui važiuosim į Kosovo sostinę, šitą kaip pavadinė, Pristina, tai kaip ir turėtume pasiekti. Tai tenais yra nemažai tokių lankytinų vietų, muziejukų ir panašiai. Atrodo, policija daugiau nevažiuos čia galo, jau vieną kartą atvažiavo, pasitikrino, gal numeris nusirašė, bet net iš mašinos neišlipo. Įdomiai. Tai va, gerai, lėkime gauti. Čiau.